Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. Lietuvos balso superfinalas. Agnė Juškėnaitė. Agnė, tiesą sakant, mes esam visi kūrybinėje grupėje esam šokiruoti. Nes Merūnas per visus tris sezonus su nieko nesibučiavo scenoje. Su manim irgi? Nu, kad kažkaip ten viskas įvyko ten per tą jūsų tokį bendrą pasirodymą. Dabar jam taip viliojo jį tiesiog iš tos kėdės kaip tos jūrininkus. Ko nepamenu, to nebuvo. Žinot, Agne, aš galiu pasakyti labai paprastai ir aiškiai. Nuo neapykantos iki meilės skiria tik Lietuvos balsas. Yes! Tai sveikiname tave su tokiu, iš tikrųjų, netikėtų pasirodymu. Ir čia Lietuvos balse tikrai stebini kiekvieną kartą. Mes matome, kad net Donatas Montvydas nusijėmė akinius, kad ryškiau matytų. Norėjau pasižiūrėti, ar įvyko kas nors. Ar įvyko kas nors? A, čia nepasakysi. Nu. O kodėl jūs neišduosite? Neišduosiu. Merūnas taip. Tai gal tada pakomentuokit bent jau pasirodymą. Agne, tu iš tiesų esi, nu vat, keista, bet aš sakau, tas keista tai yra komplimentas. Bent jau mano širdies žodis keista tai yra komplimentas. Tu esi keista, gera to žodžio prasme ir... Keistas tu, Donatai. Ačiū labai. Ačiū. Taip, Donatas net pritrūko žodžio. Iš tiesų, gal vokaliai, kaip aš sakau, nu tu gal nesi ta stipriausia vokalistė šitam ketvertė. Bet iš kitos pusės, kam tai rūpi, kai publika taip palaiko tave iš tiesų. Turim į tave myli ir tu turi tai, dėl ko žmonės iš tikrųjų, kaip aš sakau, nori ploti, jie žiūri tave su šypsena. Tu puikiai jautiesi scenoje. Aš tave sveikinu. Geras pasirodymas. Taip, taip, sveikink. Būtų matęs, kaip Agnė žiūrėjo į tave. O kitą kartą aš siūlau... Ne, tai Donatai, jau... Jūs iki kitų metų kalbėsit? Ne, viskas, baigiau. A, jau gerai. Tada pereinam prie Katažinos, į kitą šoną. Šokam. Į kitą etapą. Į kitą etapą. Iš tikrųjų, aš apie Agnę, ko gero, kiekvienoje laidoje, komentuodama, pasakydavo, kad kaip jinai moka keistis, kad jinai iš tikrųjų kitokia negu visi dalyviai. Bet pagalvokit, kai Agnė atėjo šį projektą, jinai net ranką taip pasisveikinti, taip atsargiai duodavo, jau nešnekam apie tai, kad apsikabinti. Taigi jos koja buvo sulaužyta, tai ir sveikinuosi. Tai sukau pagalvot, kas būtų dar praėjus keliom laidom. Tai sveikinu su tais pasikeitimais, su dar galbūt didesniais žingsniais į priekį padarytais. O jeigu rimtai, tai tu esi šaunuolė, kad esi tokia, kokia esi ir to tą parodai drąsiai. Nereikia nieko met vaidint, kuom nesi. Tai sveikinu tave tikrai su eiliniu, gražiu, įdomiu pasirodymu. Ačiū, Katažina. Tai buvo tikrai neeilinis pasirodymas, nes čia Lietuvos balso superfinalas. Ir kuris iš jūsų labiau norėtumėt kalbėti, Baltasis Arūnas ar Baltoji Inga? Aš žiauriai noriu. Aš tik apie bendrą situaciją. Tai jūs negirdėjot, kad jūsų dama nori pirmoji kalbėti. Nereikia. Labai trumpai. Situacijos. Miloji Agne, ką gerai darai, ar visi kiti pasakysinga, bet aš tau galiu nuoširdžiai pasakyti, kaip tokių dalykų profesionalas ir žinovas, šiek tiek save galiu taip sakyti, kas tau labiausiai gali pakišti koją superfinale. Tai tavo mokytojo prisikalbėjimai, kadangi jis visą projektą aiškino, kad jam svarbiausia yra balsas, o prieš tau pasirodant pasakė, tegul laimi charizmą. Tai va šitas veidmainiavimas gali atmušti tavo gerbėjus, kurių tu turi turėti labai daug ir aš linkiu, kad jie nepasiduotų tokiai dviveidystei. O ką jam dar sakyt, kai jis liko tik su manim? Be balsė tokia. Bet jo buvo valiais galėjo kitai padaryti. Agnytė mėla, tiek to, atverskim kortas. Man šitas tavo numeris patiko mažiausiai iš visų, ką tu rodėjai. Bet šiandien aš pastebėjau, kad tu labai graži moteris esi. Pirmą kartą. Iš tikrųjų, tavo labai gražus bruožai. Sveikinu tave su taip. Tu viską darai, žinai ką, tu esi režisierė beje, ar ne? Ja. Ir tu puikiai turėtum suprasti, kad
Šį vakarą jūs su savo mokytoju truputį paspekuliuoja tuo santykiu. Antras numeris, kai jūs mėginat užbaigti tam tikrų būdų, ta spekulacija šiek tiek matosi. Taip, ir kai jau antrą kartą tai kartojama, tai jau yra nebeska. Nu, žinai, už ką aš tau atleisiu visas tas nuodėmes, ką aš dabar pasakiau. Už tai, kad šiame projekte nėra ne vieno dalyvio, kuris išdrįstų reportaže tai pasakyti apie save. Aš baubiu, aš atrodau, atsiprašau, nekaip ir iš viską aš čia veikiu. Nei vieno daugiau. Už tai aš tau atleidžiu viską, ką tu šį vakarą padarei ne taip. Ir ačiū tau, kad tu esi šiame projekte. Labai įdomus komentarai superfinale. Gal, Darūnai, vainikuokit viską. Opa. Kai už mane viską pasako, kai aš turiu visų pirmiausia savo nuomonę, antroiliai, manau, nieks kits negali už tave spręsti ir už žiūrovą. Tu patinki ar ne? Žmonės už tave balsuoja? Balsuoja. Lietuva yra daug begalės už tave 10 kartų blogiau dainuojančių. Ir jie renka pilnas arenas. Tai tu būk rami, laikykis savęs, neklausyk žmonių, kurie nori betodriškai laimėti. Ir tu dar parodysi. Ir tu dar parodysi. Štai čia superfinalas. Ne. Merūnai, šitoj vietoj jūs, kolega, labai norėjote beatodriškai laimėti, nes vietoj Samantos Tinos, kuri iš tiesų dainavo, atvedėt artistę, nuo ko mes tik laimėjom superfinale. Bet nereikėjo visą projektą dėlioti, kad man svarbiausia balsas. Jūs irgi tik artistas kol kas. Jeigu kalbėt apie vokalinę pusę, spalva vokalo yra pirmas dalykas pasaulyje, kas ir labiausiai vertinama. Gali būti nuo 3 oktavos do iki žemiausios do ir žmogus neturėt nei spalvos, nei charizmos, nei akių, nei noro, ką turi Agnė. Agnė, ačiū, kad esi. Gerai, kad Inga Valinskinė tarp jų sėdi, nes šį vakarą čia. Donatai, Agnė, tu esi fantastiška. Fantastiška, absoliučiai žaibas. Parodyk tą šypseną savo dabar, nes aš matau, kad tavo graudulys veidė jau darosi ir renkasi visaip kaip, ar ne? Bet jūs taip ilgai šnekam. Mes ilgai šnekam, žinom. Kadangi jūs mažiau dainuojat, mes ilgiau šnekam. Kadangi čia iš tikrųjų superfinale užvirė tokios aistros, tai mes tas aistras suminkštinsim puikiom dovanom, kurios tau atitenka nepaisant to, kai baigėsi šis vakaras. Su didžiausiu malonumu mes dovanojame mūsų projekto draugų dovanas, tai DFDS E-Ways kelionę keltų į Vokietiją ir grafų baldų dovanų čekį už daugiau nei 500 eurų. Taigi sveikiname tave,